O vitaminas D yra toks hormonas, kurio trūkumas pasireiškia labai daug panašių simptomų turinčiom kitom lygom. Ir galva svaigsta. Ir pastovus raumenų skausmas, sąnarių skausmas, depresija. Ir žmogus galvoja, nu pervargau, dar kažkokios priežastys. Neretai būna pacientai, kurie net ir testamentą būna surašę. Būna pacientai, kuriem ir galvos magnetiniai rezonansai padaryti dėl galvos svaigimo. O kodėl dabar to vitamino D Lietuvoje taip trūksta? Atliktas doktorantės Gailytės puikiai disertacija, kur tikrai mes praktiškai neradome normalaus vitamino D kiekio tiek kareivukam, tiek mūsų studentams. Kodėl? Todėl, kad anksčiau kažkur tai paršiukas, kur gulėdavo purvinė, bet ant saulės. Karvė ganydavosi pievoje ant saulės, vištos po kiemą ant saulės. O dabar viskas iš juodo tvarto ir mes norim, kad mum pienė, mėsoj, kiaušiniuose būtų vitaminas D. Tai yra neįmanoma, nes tie patys ir paukščiai, ir galvijai, jie negauna to vitamino D. Todėl jie dažniau ir serga, todėl jiem daugiau duodama antibiotikų ir tab mūsų mėsa ir mūsų tie kiaušiniai ir viskas mūsų jau nebe tokie pilnaverčiai, kaip būdavo, sakysime, prieš gerus ten 30 metų ar 40 metų. Kaip išspręsta problema vitamino D trūkumo? Be abejonės reikia jį pasitikrinti. Nes kartais žmonės naudoja daug žuvies produktų, kartais pabūna saulėje, jie turi vitamino D, iškeliauja į pietus ir taip toliau. Bet iškeliavę į pietus, ką jie daro? Jie tepasi nuo saulės įvairiais kremais, kurie atspindi ultravioletą, o ultravioletas odoje nebepagamina, tada mum vitamino D grįžta iš Malaizijos, patikrina vitamino D pusė normos. Ką daryti? Be abejonės pasitikrinus vitamino D reikia jo preparatus naudot. Kokie preparatai? Yra prancūzų sukurtas preparatas, kur išgėrė 4 ten maždaug 6 mėnesiam tau užtenka, nes taip jau gamtoj surėdyta, mes pjaudavom žolę, grėbdavom šieną, įdegdavom. Tada odoj pasigaminęs vitaminas D nusėsdavo kepenyse ir mes kurį tai laiką iki pavasario dar to vitamino kažkiek turėdavom, nes atspjaudavom lašinių, paršiuko gulėjusio saulyje, mėsytės ir visa kita ir mes tą vitaminą D kažkiek papildydavom. Dabar iš maisto praktiškai nebelikė to, o kepenyse nieko nenusėda, nes saulės vengia. Nes tikrai, būnant saulėje, mes gausime odos vėžį. Tai vat yra sukurtas preparatas, kur mūsų kepenyse nusėda, tarsi mes būtume visą vasarą grėbę šieną, buvę saulėje, nusėda vitaminas D, kurį tai 3, 4 ar net 6 mėnesius išbūna mūsų organizme normalus vitamino D kiekis. Kiek jį reikia gerti laiko? Tai jį reikia gerti visą gyvenimą, be abejo, nes jeigu mes turim vitamino D trūkumą ir mūsų maiste, mūsų aplinkoje trūksta veiksnių, kurie galėtų mums vitamino D suteikti, mes turim visą gyvenimą gerti vitamino D ir būti sveiki. Bet jeigu jūs sakėt, išsilaiko kepenyse 3-4 mėnesius. Taip, jeigu jūs išgersit tą smūginę didelę dozę 200 tūkstančių tų tarptautinių vienetų, tada jūs visiškai normaliai galit būti rami, jums vitamino D užteks. Bet turiu pacientų, kurie ir po mėnesio, ir po 2 jau nebeturi to vitamino D. Tai priklauso nuo rezervo žmogaus, tai priklauso nuo tulžies. Ir jeigu žmogus neturi tulžies, o vitaminas D tirpsta tik riebaluose. Ir ta tulžis tą riebalą paverčia į mikromiceles, kurios jau praeina pro sienelę mūsų žarnyno. Ir jeigu mes neturim tulžies, koks vitaminas sugertas, toks ir išeina. Ir nieko į organizmą man nepatenka. Ką tada daryti? Tada galima leisti tą vitaminą D, nes jis yra ampulėje. Bet šiaip kita yra galimybė gerti vandeninį vitamino D tirpalą. Bet dabar duoda vaikam tą vandeninį tirpalą ir visa kita. Pirmas dalykas, kaip sakiau, tai riebaluose tirpstanti medžiaga. O ką reiškia vandeninis tirpalas? Tai reiškia prie to riebalo pridama vandens ir pridama emulgatoriaus cheminės medžiagos, kuri tą riebalą paverčia mikrodalelėmis. Lytim vandenyje ištirpusio. Tai kam jums reikia dar emulgatorius gerti papildomai? Bet jeigu jūs neturite tulžies, jūs galite gerti vandenyje tirpalą, tada jums įsisavins. Bet ne tai, kad aš galbūt neturiu tulžies, galbūt... Spazmai įvairūs, tulžies ekskrecija, gal jūs riebai visai nevalgo, ta tulžies pas jūs menkai produkuoja tulžį. Nes tas pas cholesterolis irgi virsta ir tulžies druskomis ir visa kita. Cholesterolis labai reikalinga medžiaga, iš cholesterolio vitaminas D gaminasi mūsų odoje. Iš cholesterolio tulžies visi lytiniai hormonai, visi spaudimą reguliuojantys hormonai iš cholesterolio ir kai mes periname prie fashion TV dietos, ateina merginos, sako, aš negaliu pastoti, sako, valgyk lašinius. Tai žiūri, kad po to pavalgius cholesterolio, jinai gali normaliai pastoti, nes iš cholesterolio atsiranda lytiniai hormonai. Kol mes jauni, cholesterolis mums reikalingas. Kai vyrui 45 metai testosteronas krenta per pusę, moterį ateina 50 metų, estrogenai nesigamina. Visas cholesterolis, kurį mes suvalgydavom, versdavom lytiniais hormonais, sėda kur į kraujagyslę. Tai be abejonės mes turim prisilaikyti ir žiūrėti, kad mūsų cholesterolis būtų normalus ir nesėstų į kraujagyslės. Bet viską reikia daryti savo laiku ir tinkamai. Tai gal geriausias tada variantas yra leidžiamas vitaminas? Galim leisti, galime ir tikrai gerti vandeninį tirpalą.
Bet faktas tas, kad mes pasitikrinkim. Aš pastebėjau, kad dalis pacientų kas 6 mėnesiai gali naudoti tą ampulę, sakykim. Kitiem žymiai geriau padeda žirniukai. Jie geria kasdien po žirniuką ten, ar perliuką, ar jo laifo po 1000 ar po 800 vienetų, jiem užtenka. Kiti mėgsta žuvų taukus, bet galiu pasakyti, kad žuvų taukuose nėra tiek daug vitamino D, kiek mums reikia. Žuvų taukai labai gerai būtų, jeigu mes gyventumėm 19 amžiuje ir naudotumėm tą žuvį. Bet šiais laikais, kai yra totaliai trūkumas, kai kuriem pacientam net vitamino D negali išmatuoti aparatas, ypač vyresniem, kurie neišeina į saulę, kuriem ir saulė net nepagamino vitamino D. Tai vyresniem žmonėm tas vitaminas D dar inkstuose, kaip ir visiems žmonėm turėtų virsti į aktyvę formą, ten tokia yra 1-2-5, olekalciferolio forma, tai yra tikrasis hormonas vitaminas D. Ir jeigu tai neįvyksta, tada sako, atėjo senatvė, galva svaigsta, jeigu nėra, močiutė griuvinėja, lūžta kaulą ir visa kita, pridedi to alfa D3 vitamino, jis yra brangus, bet tai vyksta stebuklas, ateina pacientė, sako, daktarė, čia ne narkotikas, aš kaip tik jo negeriu, aš gyventi negaliu. Man viskas dingsta, visos jėgos, visa nuotaika, viskas. Ne, čia sakau, ne, tikrai ne narkotikas, čia yra tai, ko jūsų organizmui trūksta. Kaip vandens, jūs atsigeriat, kaip jūs alkanai, jūs pavalgo. Tai vitaminas D lygiai taip pat reikalingas mūsų organizmui. Nes nėra nei vieno organo, kuriame nebūtų vitamino D receptorių. Ką tai reiškia? Tai yra labai svarbus vitaminas. Kai jo trūksta onkologija, kai jo trūksta ne tik tai, kad mums silpna galva svaigsta, mums gali būti depresija. Jeigu mes ištirtumėm visus nusižudžiusius Lietuvoje, o tikrai savižudybių daug, tai aš manau, kad turbūt 95 ar nedaugiau procentų jiems bus vitamino D trūkumas, kas paskatino juos irgi žudytis. Jeigu mes ištirtumėm visus numirusius nuo gripo ir prastos imuninės sistemos, nuo sunkių infekcijų, aš garantuoju, kad rastumėm lygiai tokį patį procentą, nes vitaminas D atsakingas už mūsų imuninę sistemą. Tai yra užmirštas vitaminas. Jeigu mes taip kreivai žiūrėsime, nes paskaitas skaitai daktaram, 300 auditorijų, 200 auditorijų, paklausi, kas naudojat, pakyla 2-3 rankų. Tai ką kalbėti apie plačią visuomenę? Tas vitaminas yra tiesiog dėl to užmirštas, kad, kaip jau minėjau, jo trūkumo požymiai būdingi ir kitom ligom. O pas jūs ateina pacientas, jūs galite nustatyti, kad jam trūksta vitamino D? Išduoda tie nusiskundimai, kur jau minėjau, nuovargis, galvos svaigimas, dažnas sirgimas, žmogus depresiškas, jis nieko nenori, jis galvoja, kad jau atėjo senatvė, kad tas. Padarai vitamino D ir darau paprastai vienam žmogui šeimos, nes ta pati aplinka, jeigu pasakysim, žmona nėra vitamino D, iš kur vyras gali turėti tą vitamino D. Tokiu atveju be abejonės ir mama, ir tėtis, ir vaikai visi turės tą patį. Kai kurie būna užsispyrę, sako, ne, aš noriu atskirai pasidaryti. Na gerai, pas vyrą yra 45 vietoj 100, sakysim, o pas žmoną yra 46. Toks mažas skirtumas. Todėl tikrai nesiūlo mėtyti pinigų tyrimą, tiesiog pasidaryti bent vienam šeimos nariui ir be abejonės pagal tai spręsti, ko reikia. Ne, jeigu, sakysim, vienas mėgsta labai žuvį, kitas nemėgsta žuvys, jeigu vienas buvo saulėje, o kitas visą laiką pavėsėje, jiem reikia atskirai tirti. Bet būna žmonės atvažiavę iš šiltų kraštų, jiems trūksta vitamino D. Būna žmonės sugėrę ką tik vitamino D ir vis tiek jiems trūksta. Todėl negalima pagalvoti, kad jeigu išgėriau, kad aš jau viskas reikia ir pasitikrinti.